Strytas. Septynios ryto, keturios minutės. Už 36 minučių COVID testas. Na, kaip ir čia nes atrodo. Varom. Daug. Viskas greitai, paprastai, pusė šešių rezultatai. Nu ką, sūnau? Gerai. Nu, ate. Čiau, bambino. Čiau. Čiau. Viskas, atsisveikinam su tėvais. Duonelį šventos turiu. Mama peržegnojo. Tai vadinasi, viskas bus gerai. Nes dabar varo jie į sodą, tai rytoj nelabai turės galimybės atsisveikinti su manim, tai... Šiandien atsisveikino. O rytoj prasitėsiu vienai dienai Honda Civic nuoma. Tai rytoj su to Honda mane Renaldas nuveš. Atsisveikinsim. Dar gal porą draugų iš Vilniaus užsuks, nežinau, į oro uostą. Ir tada Renaldas grįžta į Kauną, atiduoda Civicą. Pasiemu už mane užstatą 100 €. Na ir... Viskas. Persikėliau failus. Iš kompiuko darbinius į Maką. Tai kaip ir viskas turėtų būti ok. Viskas good. Galėsim šitą leisti į pensiją. Geras tas kompas, bet jisai sunkiai dirba su DaVinci. Ir tada viskas labai ilgai užtrunka. Su Sony Vegasu man viskas čia gerai buvo su to kompu, bet vis tiek rendinimo laikas kur kas yra trumpesnis negu štai šito gražuolio. Dabar smė, HD su rendint video 2-3 minutės užtrunka, nu tai patys suprantat, o man baterija yra svarbu. Bet šitas mažylis taip pat visą Skandinaviją pravažiavo ir visą Dunojų praplaukė, tai irgi labai skūstis negaliu. Nors ir baterija ant pabaigos pradėjo jau biški puliuoti. Tai, ačiū tau už tarnybą, bet parduoti neplanuoju. Nu, niekad nežinai. Ir jums tai būna, kad paskutinį minutę sukrenta visi siuntiniai. Nes dabar reikės nuvažiuoti į autobusų stotį, pasimti siuntinį, nuvaryti į paštą, pasimti 2 siuntinius, ir tada dar nuvaryti pas Arūną, pasimti lipdukus ir tada dar nuvaryti, pasimti COVID testą, kuris jau yra padarytas. Nu, bet kaip ten sakom, geriau vėliau negu niekada. First check one. Part 2, žodžiu, dabar su Arūnu lekiam, pasimsim logotipus, dar gali tek juos perklijuoti, arba ne, ir tada važiuosim į paštą. Bus part 3. O, lipdukai on. Reikės perklijuot. Ne, reiks išlupti. Išlupto, ne? Dar 2 siuntinukai iš pašto. Tai trečias punktas įpildytas. Dar tik reikia, kad Arūnas pabaigtų su logotipais. Tai dabar važiuojam pasiimti COVID testo. Eina savo. Žodžių sertifikatas, neaptikta, negatyv, o
O trusatelinių. Nu žodžiu. Negative. Jehu! Didelis ačiū Fudžiui. Fudžis šitoje kelionėje bus mano partneris ir šita bus pagrindinė kamera mano. Čia ta pati kamera, kur prieš tai testavau. Tiesiog tuo metu aš gavau kaip bandomąją, o dabar atsiuntė naują XS10 su kitiniu objektyvu 18-55 f/2.8 ir tai yra kitinis objektyvas. Tai Fudžis ant šitos pusės labai pasistengęs. Plius dvi papildomos baterijos. Tas yra gerai, kad šitos papildomos baterijos pilnai veikia su, yra identiškos su mano XT3 fotoaparatu, kuris dabar ir filmuoja. Tai turėsiu iš viso 6 baterijas, kas tikrai man nepamaišys. Tai tiek iš siuntinių, plus atėjo galiausiai, jau nesitikėjau, dar vienas, ta prasme, GoPro laikiklis ant stiklo ir jungtis čilės. Tai ten tokia yra jungtis. Viskas gerai, jeigu jūsų yra jungiklis štai va toksai. Bet jeigu jisai yra standartinis, toras, tas europinis, tada jau į čilės nebeįkišit jungiklį. Reikės tokio adapteriuko. Tai pasiėmiau du. Laiku atsiuntė, tiesą sakant. Ir dabar logotipai. Tai Arūnas viską surašė, tiesiog man reikia juos susimažinti, susipjaustyti taip, kad būtų patogu susisukti. Let's do this. Miškiolas pas mane. Ne, aš galvau, kad man čia reikės daug apjaustyti. Jau pasiruošiau lentutę, viską. Šitas nusilaužiau smailą, bet pasirodo Arūnas man viską jisai supjaustė. Tiesiog man reikia dabar gražiai sudėti vieną ploštelę ir susisukti. Tai va, šitie visi logotipai keliaus ant automobilio. Dauguma logotipų po du, bet iš abiejų automobilių pusių. Tai va, čia turėsiu darbelio per karantiną prisėsti. Dabar tik bus iššūkis, kuo kompaktiškiau susisukti viską. Nu va, bazuka. 670 gramų. Nu, čia manau kompaktiškiau nelabai gali būti. Kuprinė telpa. Tikiuosi, viskas bus gerai. Nu, kaip ir viskas. Netėjo vakas dariau siunta, tai ten turėjo būti rudas džempas šitos čilės. Tuo prasme, ten padukas, telefono dėkliukas, kurie taip pat atsiras prekyboje su čilės tematika, bet ateis rytoj 7 ryto, tai va, ne šiandien suksiu visą tašį į ruloną, bet rytoj, kai susikrausiu viską. Bet to jau viską susikroviau, pasisvėriau tiek registruotą, tiek rankinę. Tai registruotas dabar 19 kg, nu tai bus truputį virš 20, aš įsivaizduoju, kai dar ten viską dadėsiu. O rankinės šiaip su mano dronu ir tenais papildomu baterijom, powerbankais, tai 11 kg. Išėmus šitą, lieka kuprinė 8,7 kg, tai man reikėtų šiaip tilpti į 8 kg, tai arba kelis powerbankus įsidėsiu savo kelnių kišenę, arba gal praleisiu 8,7, sunku pasakyti, nes tas ant pėties gali būti. Tokie reikalai, šitą kamerytę rytoj ryte visą susisetinsiu ir nuo rytojus pradėsiu su šitą filmuoti, mažesnė, o šitą keliaus į kuprinę. Tai tas reikalas. Ir dabar jau, kai jūs žiūrėsit šitą video, aš maždaug būsiu jau netoli, kažkur ore, netoli Brazilijos. Nes Brazilijoje nusileidžiu ten po 9 ar apie 10 valandą vakaro.
vietos laiku. Jo, vietos laiku, tai tada jūs jau, žodžiu, miegosit. Nes Lietuvos laiku tai bus ten dar plus 5 valandos, tai naktis. Čilė turėtų būti apie 10 valandos ryto, jo, 10 valandų, tai vadinasi Lietuvoje bus 3 dienos. Ir tada, nu, taip kaip ir turėsiu 5-6 valandas nuvykti į vietą, susipažinti su namų šeimininke ir panašus dalykai ir sumontuoti vlogelį ir kelti vlogelį. Tada bus daily. Tai dar kartą noriu jums padėkoti, kad gal vieniems buvo nuobodus vlogai iki nuodinaus iki šiandienos tas visas pasiruošimas. Man tai kaip visą laiką vlogai yra spyrisi užpakalį, daryti kažką per dieną, nuveikti kažką per dieną. Bet na, buvo štai toks 3 mėnesių intensyvus pasiruošimas. Man tai tikrai buvo intensyvus, biškiai be gal intensyvus. Bet štai va mes, esame čia ir rytoj jau būsime nebe čia. Tai tikiuosi viskas pasiseks, ačiū už jūsų kantrybę, kurie žiūrėjo nuobodžius, įdomius vlogus. Nu, o čiliai, matysim kaip bus. Turbūt aš tiek pat žinau, kiek ir jūs. Tai nepamirškit pasidalinti su draugais, artimaisiais, kad va, bus truputį vaizdų iš egzotiškos čilės. Truputį karščio, truputį šalčio. Na ir kažkas kitokio nei Lietuvoje. Ateinančius 3 mėnesius. Tai dar kartą ačiū jums. Susimatom kaip visą laiką. Ir to, bičiuliai. Čiau.